Jėzaus gimimas tai ne pasaka, bet tikras dalykas, sakė popiežius Pranciškus, susitikęs su Italijos katalikų akcijos vaikais. Matydami Jėzaus veidą, gėrimės Dievo veidu. Jis mums apsireiškia ne su jėga ir galybe, bet naujagimio silpnume. Šis kūdikis byloja apie beribį Dievo gerumą ir meilę kiekvienam iš mūsų. Dėl to švęskime Kalėdas taip, kaip jas šventė Betlėjaus piemenys. Švęskime kartu su tėčiais ir mamomis, kurie kasdien dirba ir aukojasi, kartu su visais mažutėliais, su sergančiais ir vargstančiais žmonėmis.